Pirmoji bestabdžių programos valanda taip smagiai trečiadienio ritmu juda į priekį ir mes iš karto programą pradedame nuo mūsų studijos svečių, kad nuotaika būtų geresnė, dar ir dovanų turėsime. Šiandieną pas mūsų svečiuose Motorrad Racing Team vienas iš pilotų Antanas Kanopkinas. Gerą dieną, Antanai. Labuka. Su trečiadieniu, su, nežinau, tropiniais karščiais, kaip pačiam ta temperatūra, kai 30 ir dar viršaus plius? Aš supratau, kad yra skirtingų žmonių, kurie skirtingai perneša karštį. Taip. Tai vieniems tas karštis yra gerai, kitiems blogai, man asmeniškai tarpa blogai ir labai blogai, bet vanduo tikrai nepadeda, ta prasme, kava dar blogiau už vandenį, tai vienintelis dalykas, kuris šiek tiek tonizuoja ir pakelia nuotaiką ir atidaro akis, tai sakiausiai energetiniai gėrimai, tai šiai dienai biškį taip monsteriuko normaliai kalam. Supratau. Tokiai temperatūrai, kai yra 33 ar ne, ir reikia važiuoti trasoje, kas daro su žmogaus organizmu? Kaip tai vyksta? Na, viena yra, kai mes šiandien ar ne su šortais ir marškinėliais ir su ventiliatorium, sakykim, vedinamės, o kita, kai tu esi visoje ekipiruotėje, su šalmu, įtampa, adrenalinas, kas daro? Jo, tai labiausiai, kas nekomfortiška, tai yra šalmas. Nes jeigu pradėjai prakaituoti, tu negali nei pasikasyti, nei ką. Viskas bėga, teka. Jo, viskas bėga, bet tai neblogiausia dalis. Ta prasme, jeigu tu pasigauni kažką, tai dulkės yra turbūt antra pagal blogį dalis, o pirma pagal blogį dalis, jeigu sustoja, reikia remontuoti kažkur tais miške, nes prie viso to karščio prisėda dar pačios technikos karštis. Taip. Ir odai. Jie mėgsta tokį orą, jiem patinka ir jie randa aukų. Taip. Tu tuo metu būni labai skanus teikas. Taip. Aš tikiu, kad sklando įvairiausio ore žodžiai, tokie, kurių mes negalim čia vartoti, bet jie nelabai padeda. Tai normaliai, mes pasigalmės, kadangi dviesi, tai ta pasme pasišnegam apie gyvenimą ir nu, tas pokalbis, ta pasme kelių žodžių, tai jis toks trumpai apibrėžintis tą situaciją. Konkretus. Taip, konkretus. Pasako žodį ir viskas būna tikrai labai aišku. Tai vat iš tikrųjų karštis, gedimas ir tuo metu tu esi kažkur tais ne miške, o atvirame miške, taip galima pasakyti, kur nėra vėjo, bet tu esi miške ir yra saulė. Tuomet tu turi normaliai bedelių. Visas komplektukas. Praėjusiu kartą, kai mes kalbėjomės, tu dar jaukinaisi savo motobagį, mes ten turėjom daug istorijų apie tuningą, apie keitimus detalių. Kaip yra dabar? Yra pravažiuota, jau nemažai pravažiuota. Jo, iš tikrųjų ar tai jau yra tas daiktas, kurį tu taip pat gerai valdai kaip keturatį? Tai va, čia reikėtų pradėti nuo visų pasikeitimų, kas įvyko per paskutinius kelis mėnesius komandoje ir su motobagiu. Tai visų pirma, aš pakeičiau iš vairuotojo į šturmano poziciją. Dabar aš esu šturmanas. Ta žmogus, kurio tu labiausiai ieškoji, pasirodėsi tu pats. Taip. Taip. Jo, už vairo sėdė tikrai puikus lenktyninkas Dalius Mockapetris. Jisai lenktyniavo su kartingais, lenktyniauja F200, praeitais metais nugalėjo. Daug etapų ir, man atrodo, bendrojais, kitui pirmas liko, šiemet jam irgi ten neblogai sekasi, bent jau iki paskutinių lenktynių bendrojo rezultato lenteliai pirmoje vietoje buvo. O aš atsisėdau į šturmano vietą, nes tokiose lenktynėse kaip maratonas, aš manau, kad didesnė atsakomybė tenka būtent šturmanui nei pilotui. Nes tu gali važiuoti žiauriai greitai, bet jeigu tu važiuoji ne ten, tai gali važiuoti kiek nori. Bet ir kiek greitai. Jo, rasti kelią, susiorientuoti, neprasti budrumo, tai ten yra labai svarbu ir tas yra aktualiausia dalis. Tu gali būti negreičiausias, bet finale po visų 5 dienų ar 6 dienų maratonų, tai tu gali būti tikrai on top 5, top 10. Mes kol kas apie rezultatus nenorime nei kalbėti, nei svajoti, mūsų tikslas pasiekti rezultatą be gedimų, o ar tai pavyks padaryti, tai priklausys realiai nuo, čia jau nuo Daliaus viskas priklausys, kiek jisai norės laužyti techniką, nes iki dabar tai viskas realiai perinkama. Viskas. Tavo, neliečiama tik tai greičių dėžė, variatorius ir variklis, visa kita, tai reduktoriaus varžtai keičiami, pusašiai, traukės, angaliai, šarnyrai, įvorės, stabdžių žarnelės, netgi stabdžių diskai. Viskas keičiama į naują tam, kad neturėti problemų už savaitės prasidėsiančiose lenktynėse Lenkijoje. Netgi jau greičiau mes penktadienį išvažiuojam
pirmadienį jau startas, sekmadienį briefingai, šeštadienį registracijos ir, ir mokymai, tai va. Mes kalbame apie didžiausią bekelės varžybų maratoną Europoje, Breslau ralį, ar ne? Taip. Jo, aš negaliu, nu, visi maratonai yra vienodi, ta prasme, nuo 5 iki 10 dienų, tai Pabalty šitas maratonas tikrai yra didžiausias ir ilgiausias ir sunkiausias apie Europoje, tai jų yra dar keletą, tai Balkan rally, tai yra antrasis Breslau etapas, arba pirmasis Balkan etapas, ten žodžiu tas pats organizatorius, tiesiog vienas varžybos vyksta Bulgarijoje, kitas vyksta Lenkijoje. Ir yra dar Graikijoje įdomių maratonų, mes apie juos galvosime, kaip pasibaigs Breslau rallys, nes kitaip tariant, mes patį pirmą kartą važiuojame tokio pobūdžio varžybą su kelio knyga ir tokio formato. Ar jisai, tas formatas atitiks mus, ar atitiks techniką ir atitiks viską, mes visą tai spręsime iš karto po varžybų ir tuomet bus paskelbtas kitų metų varžybų ciklas bei sąrašas, kur mes važiuosim. Faktas, kad kažkur važiuosim, tik dar neapsisprendė į kurį formatą. Ar visiškai off-roadą, to pasme, ten kur technical driving yra kaip Hundo Wolf, nes tokio varžybos dabar italai dar planuoja organizuoti. Ar į tokias kaip maratonai, tai maratonų disciplina, tai yra tie patys Breslau, tas pats Badžio Poland arba Badžio Italija, kur dabar Benas važiavo, tai tokio formato. Tik Badžio man nelabai patinka, nes ten per trumpai, ten dvi dienas ten. Ar jis ilgiau? Jo, nu, maratonas turi būti. Ne, per dvi dienas tu ten, nu, ten toks sprintinis maratonas, tu pasakai, dvi dienas, bet ten trumpi tie gerai ir plus tarp gerų yra dar sustojimai, tu, nu, kaip ralyje, ta pasme, ten ralis yra dviejų dienų tiesiog bekelė ir tiek, ir biškiai daugiau kilometrų nei ralyje, jeigu ralyje ten yra 120-200 kilometrų greičio ruožų, tai, nu, ten yra 400-500, bet visa tai per dvi dienas, tai tikrai, kaip bekeliai nėra kažkoks tai kosminis atstumas. Aš priminu klausytojams, jog viso mūsų pokalbio metu jūs galite skambinti arba rašyti ir užduoti klausimus, viskas, kas susiję su Breslau raliu, kas susiję su Motor Riding Racing Team komanda, kas susiję su motobagių ir vienam iš jūsų, kurio klausimas bus įdomiausias, gal keiščiausias ar rimčiausias, nežinau, mes čia pasitarsime, mes turime dovanų, kokių, Antanai? Jo, tai dovanų mes turime iš tikrųjų daug, tai pagrindinį prizą mes turime firminę CF Moto kuprinę, taip pat turime flešiukų ir turime kaklo movų, tai tos priziukus mes pasiruošę padalinti, o kam atiteks koks prizas? Viskas priklauso nuo jūsų, taigi užduokite kuo įdomesnius klausimus, kurie jums išties yra įdomus, nes kas yra įdomu mums, nebūtinai yra įdomu jums, taip. Tai mes norim sužinoti, kas yra jums įdomu ir mes tikrai pasiruošę visą tai atsakyti. Tai variantai yra keli, arba skambinat dabar mums į studiją numeriu 242-242, jeigu skambinat iš mobilio prieš tai 85, arba tiesiog galit parašyti mums trumpą SMS, jeigu nenorite tiesiog į nemeterį dalyvauti 86111-21000. Viskas labai paprasta, mes dar čia kalbėsimės, dovanos gilaukia. Dėl to ir nereikėtų galbūt lyginti, ar ne, Hunt the Wolf ir Breslau rally, nes tai yra visiškai skirtingi formatai. Jo, tai trumpai aš netgi apie treniruočių ciklą galiu papasakoti, jeigu per Hunt the Wolf visas varžybas mes ten pravažiavom ten 350 ar 400 kilometrų, tai vien per treniruočių ciklą mes pravažiavom beveik 1000 kilometrų čia Lietuvoje. Ir tie kilometrai nuo visiškai jokios žalos nepadarė technikai, išskyrus ten vieną mūsų eksperimentą, kuris tiesiog nepasiteisino. O Rumunijoje Hunda Wolf, nu, tai ten vienas kilometras priliksta, nežinau, tu pasako, kokį koeficientą, kart 10, kart 100, tikrai, nes, nu, po Hunda Wolf iš technikos nieko nelieka, iš pakabos, iš rėmo, ten, nu, viskas apdaužyta, aplaužyta. Čia? Mėsmalė. Nu, tai, o, kažkas skamina. Kažkas rašo žinutę, taip mes turime klausimą, kiek atsarginių padangų įmate ir kokias atsarginės detalės įmate, rašo žmogus, kuris neprisistatė, ir turime skambutį dar vieną, mes gal apie eiliškumo tvarką pabandykime, ar ne, iš pradžių atsiliepkim. Okay. Alio. Labą dieną. Labą, kas paskambino? Arūnas. Arūnas, taip? Taip. Arūnai, prašom, klauskit. Norėčiau paklausyti, ar tenka kartais gamintis detalės, ar galbūt tenka restauruoti kokius šarnyrus, antgalius. Čia kalbant apie varžybas, ar ne? Nu, bendrai paėmus ir varžybas, ir tokiom detalėm, ar jos patvarios, ar tenka restauruoti. Ar... Tai, aha, galiu iš karto atsakyti šitą klausimą. Kai tu nusiperki daiktą, naują daiktą, nesvarbu, kokia tai yra gamintoja, yra tam tikrų problemų, visi turi. Klausimas, ant kiek jos
svarbios ir rimtos. Tai čia mums teko perdaryti nemažai dalykų. Tai visų pirma, stebulė, tai stebulė sutvirtinti reikėjo, tai papildoma ten tokį rėmelį, įvirinti taip pat vairo traukio antgalius patiems pasigaminti. Tai kitaip sakant, pasigaminti reiškia pritaikyti nuo kažko kito. Jo, tai iš trijų skirtingų detalių buvo pagamintos vairo traukio antgaliai, kurie tikrai dabar puikiai gerai, veikia puikiai gerai ir taip pat... Ką patys gaminome šiom varžybom, tai visas įvarės. Visas įvarės, tai pirkome kietesnį plastiką ir jeigu įvarė prieš tai buvo 5 centimetrų iš vienos ir kitos pusės įsistatinti į šakę, tai dabar jinai yra 8 kažkur centimetrų. Per visą, žodžiu, ilgį dabar yra įvarė, tai mes tikimės, kad jinai tiesiog laikys ir veiks ilgiau. Tai taip, žinoma, jeigu mes turime galimybę pasigaminti detalę ir tą detalę pasigaminti kokybiškiau, tai tikrai taip. Realiai viską galima pasidaryti. Tik klausimas tų detalių ištestavimas. Tokios kaip įvarės, nu, tai jų testuoti nereikia. Bet pavyzdžiui, jeigu tu gaminėsi kokį nors dantratį, tai tą dantratį tu turi normaliai išsitestuoti, o ne testuoti varžybose. Tai, kaip laikys apkrovas ir jo, visą kitą. Brangiausias dalykas yra testavimas. Tai puikus klausimas. Ar jo, mes duodam dovanų? Tai visus sulaukim klausimą, nes apie padangas, ne? Tai kiek mes vežamės padangų, kiek antenai pas manai? Konkrečiai motobagis ar skaičiuojant apskritai visą komandą? Visą komandą, dvi technikos, tai yra keturatis ir motobagis. Ne. 5 dienos. Daug. Jis veždės daug padangų. 8 mes naudojam. Ne? O, jos yra jo, jau antratų. Jo, jos nu, tai yra. Antra tiek tikrai, aš manau, antra tiek tikrai ir gal mes dar padvigubinkim, tai padarykim 16. 25. Aš būčiau 20, jau... 25 padangos, tiesiog mes vežamės... Čia neskaitant to, kas jau yra. Nes... Ne, čia su to, kas yra. A, čia su to, kas yra, viso 25 padangos, tai gaunasi, kad... vežamės 4 skirtingus komplektus, plus dar prie to komplekto yra atsarginės padangos. Kodėl? Nes mes vežamės skirtingų aukščių padangas. Nes mes nežinome, kokios bus trasos, ar mums reikės maksimalaus greičio, ar daugiau galios ir ratus. Tai jeigu mes uždėsime mažesnius ratus, mes turėsime daugiau galios ir ratus, daugiau suksis ratai, lengviau motorui. Jeigu uždėsime didesnės padangas, jos daugiau sveria, atitinkamai apkrova variklių yra daug didesnė. Bet maksimalus greitis yra didesnis, tai jeigu tai vyks labiau keliukais, o ne klampių smėlių, tai tos padangos yra tinkamesnės. Tai mes kiekvien, mes pabandysime per pirmas dvi dienas paeksperimentuoti vienas ar kitas ir tuomet likusias 3 dienas jau žiūrėsime, kurios optimaliausios. Taip. Nes geriausio varianto... Universalaus tokio, kaip jo, yra. Pradėkime nuo to, kad padangų gerų nėra. Arba yra labai geros padangos. Arba padangos yra, kurios tinka tik tai kažkam. Visi gamintojai tikrai turi labai puikias padangas. Visiškai nepriklauso, koks tai gamintojas. Mes naudojame TP padangos, tai tiesiog reikia rasti, kurios mums bus tinkamiausias. Ar Biacross, ar Ultracross. Tai pagal tai čia apie bagį. O domas su keturračiu naudos Terracross, tai jos tikrai puikiai veikia, viskas ten su jom yra gerai, jos visame kame gerai veiks. Gerai, kalbant apie atsarginės dalis, vėlgi klausimas, ką vežatės, koks tai yra bagažas? Ir tai? Galbūt aš įvardinsiu tiesiog pinigų sumą. Gerai, bet jūs nesivežat pinigų, jūs vežatės detalės. Ne, mes vežamės detalės, tai šiuo atveju tai yra 36 tūkstančiai eurų atsarginių detalių, plus dar vienas visiškai naujas keturatis, jeigu mes kažką pamiršom. Uh-huh. To pasme, nu, tu negali... Žinutė pamastyti. Tu negali numatyti visokių detalių, tokių kaip, pavyzdžiui, ten purkštukas, arba purkštuko ten daviklis, arba koks nors sujungėjas laidų. Svarbi smulkmena. Jo, tokia, galbūt net nesvarbi, o vardinčiau taip užknisantį smulkmeną. Tai, bet kai jos nėra... Jo, ir kai tu jos neturi detalį, kuri kainuoja ten nu 1 eurą ar 2 eurus, ir tu jos neturi, tu esi velniškai piktas, nes tu įsidėjai ten pusašius reduktorius, variklį, ten rėmo dalis, ten šakės, viską, ką galima padaryti, ir neįsidėjai ten elektros kažkokia tai detalė. Tai tos elektros nu, niuansai, tai mes vežamės tiesiog visą keturatį, o tos detalės tinka ir bagių, ir keturačių. Tai todėl mums yra daug paprasčiau. Tai realiai, jeigu tai vertinant bendrai sumą, tai apie 46 tūkstančiai eurų detalių. Taip, atsakymas yra
Gautas, aš manau, dar turime laiko pirmoje mūsų pokalbio daly dar vienam klausytojo klausimui, jeigu norit skambinti dabar 242-242, jeigu skambinti iš mobilio prieš tai 85, arba parašykite mums 861-21-0000. Turime krūvą dovanų ir jau po gerų 15 minučių mes tas dovanas išdalinsime už pačius pačiausius klausimus. Linija mūsų ir aš pažiūrėsiu taip įjungta, dar minutėlį laiko galime mes trumpai luktelėti vieno ar kito skambučio, jeigu ne, tiesiog groju reklamą. Muzikinį kūrinį taip ir padarysim ir grįšim ir po 5 minučių pokalbio pratęsim. Dar vienas visiškai naujas kūrinys baigė skambėti mūsų eteryje kompanija Goo Goo Dolls, 24 minutėlės po 11 ir mes grįžtame toliau kalbėti su vienu iš pilotų iš Motorrad Racing Team, Antanas Kanopkinas šiandienas čia pas mus. Įdomus pokalbis, jo lab, kad jame galite dalyvauti ir jūs, mėly mūsų klausytojai, tiesiog užduodami klausimus, paskambindami 242-242 ir tiesiog nemetriai paklausdami arba parašydami 861-21-0000. Antanas sakė, yra dovanų, mes jūs įteiksime po 10 minučių. Aš žinau, kad šiemet jūs turite rimtą pagalbininkų komandą, kas padėjo ruoštis apskritai Breslau raliui, kas padėjo ruošti motobagį. Žinomi, faktiškai, legendiniai žmonės, dakaristų yra, ar ne, supermechanikų. Jo, tai čia žodžių variantas vienas iš dviejų, ne, arba tos dabar jau tai mano ir bičiulis, bet labiau tai Dalius iš vis draugelis, vaikystės draugelis, jie ten draugai nuo senovės, ir Dalius buvęs ir Dakare, ir kartu su to pačiu Besevičium. Tai viskas labai paprasta, kadangi jie būdu yra iš Prienų, tai pasitarimai ir patarimai tikrai buvo priimti, įvertinti ir buvo paprašyta, dabar kaip tik Italijoje, kai buvo Besevičius, kad jisai pasižiūrėtų, kas apskritai kaip atrodo tos komandos su motobagiais, ką jie naudoja ir ką daro, tai atvažiuos papasakos mums dar daugiau visokiausių dalykų. Tai mes visus komentarus tikrai priimam ir pagal juos darome tam tikrus sprendimus. O kitas žmogus, kuris važiavo pro Lietuvą ir irgi užsuko pakalbėti su to pačiu Besevičiu Mardaliam, tai buvo... Lik netyčia, taip. Jo, lik netyčia, viskas tam buvo tyčia. Karekinas, taip, Sergejus Karekinas su savo motobagiais važiuoja dabar į Šilko ralį, jis atrodo pasėdė už savaitės ar dviejų. Tai čia keletą pakeitimų techninių įvyko Prienuose. Ir ką, ir jisai irgi mums papasakojo apie padangas, tai mes prieš tai naudojame 29 aukščio padangas, norėjom naudoti 28, bet jisai sakė, nesvaikit, naudokit 30. O, šit kaip. Jo, tai mes užsidėjom 30 ir kol kas viskas atrodo gerai, bet ankie gerai bus visą tai parodys varžybos, todėl mes su savimi vežomės dar ir 27 ir 29 padangas ir dar 26 ir 25 žodžių. Dėl to toks skaičius ir susidaro. Jo, todėl tas skaičius susidaro, ar visas naudosim ar ne, tai nežinau, bet faktas, kad be keturių ratų, kurie yra šiaip uždėti ant ratų, dar vienas vis laik yra atsarginis, kuris yra uždėtas gale. Jeigu pradursim padangą, mes jos off-roado varžybose remontuojame patys, tai yra su šniūrais ir kompresorium ir klyjais, o čia mes tiesiog keisime padangą, aišku, jeigu pradursime antrą kartą, tuomet jau reikės remontuotis, tai tas visas priemonės mes irgi turime su savimi. Tas žaidimas su svoriu, vienur mažinat, kitur vėl pridedat, bakas benzino didesnis, tačiau gervė lengvesnė, ar ne, jos iš vis nėra? Jo, nėra, galinė gervė nuimta, paskui Farmjack liftas, tai yra toks damkratas džipistų naudojamas, tai jisai išimtas, įdėtas ralinis, lengvesnis, paskui keletas sarginių raktų išimtų, kurių nereikia, jau žaidėm ten, nu, viską, kai manoma išmažinti, nes reikia dėti 17 kg kūro ir dar atsarginis ratas. Tai, kitaip sakant, 40 out, 40 in. Tai gavosi ant savų. Ant nulio. Jo, ant nulio. Bet jeigu mes nieko neišminėtumėm, tai gautųsi 40 plus. Tai ta matematika svorio, jo, jinai duoda savo dalykų visame kame. Ir pakabos veikime, ir taip pat motoro resursai, ko lengviau. Ko lengvesnė technika, tu lengviau važiuoti. Taip, aš dar kartą primenu klausytams, jog jeigu norite gauti dovanų nuo Motorrad Racing Team komandos, tai skambinkit mums į studiją numeriu 242-242 ir užduokit klausimą, kas jums yra įdomu apie Breslau ralį, kas įdomu apie techniką, kas įdomu apie apskritai galbūt tą patį varžybų formatą. Daug važiuoja lietuvių. Taip. Sakykim, kad važiuoja daug, rimta hebra. Jo, tai visa tai prasidėjo praeitais metais, kai sustartavo lietuviai Breslau ralyje su motociklais. Tuomet jie praeitais metais važiavo ir Breslau, ir Balkan ralyje, ir jie po to suprato, kad
nuomojamos arba parduodamos kelio knygos nėra labai tinkamos, jie tuomet pradėjo, pagamino savo labą 7 kelio knygą, dabar gamina savo tripmasterį, žodžiu, viskas ten gerai su ta įranga, labai puikiai veikia, pas mūsų ant bagių, tai iš visi dėliai, ant dviračių, tai jie ten krenta vartus ir vis tiek ne. Viskas sveika ir gyva. Tai jie grįžę čia, užkrėtė ko didesnį ratą žmonių, to būtent formatų kelio knygos ir maratono. Ko pasakoje, mes turime rezultatą, kad į Breslau ralį važiuoja 5 keturačiai, vienas bagis, 8 ar 9 motociklistai ir 3 džipai. Vien ir skirtingas klases, tam atrodo, du ekstrimai, vienas cross country. Tai iš tikrųjų desantas Lietuvių yra didelis, kiekvienas ten važiuoja su savo demonais pakariauti, su savo tikslais, vieni palisėti, kiti pasportuoti, treti pasižiūrėti, kas kaip. Turim skambutį. Alio. Labą dieną. Labą, kas paskambino? Andrius Kiliaus. Andrius? Taip. Prašom, eteris jūsų, klauskit, mes bandysim kažkaip vartytis. Pasiklaus, kokia galia to bolido jūsų? Motobagė, ar ne, su kuriuo ir važiuoja Antanas? Jo, tai standartinė moto galia, pas mūsų motorė nieko nekeista, tai yra vieno litro CF moto motoras, kuris turi 59 kW. Jų realiai pilnai užtenka, čia Lietuvoje neįsivaizduoju, kur, to pasakai, paprastuose keliukose, jeigu tai nėra smėlis, tai galios tikrai per akis. Ten, kur yra žvyras arba karjeras arba poligonas, tai jo, ten mes turime šiek tiek galios trūkumą, ten norėtųsi jau ne atmosferinio, o turbininio motoro, tokius kaip turi Polaris, turi Kanamas, bet pažiūrėsime, kaip mums seksis su jais kovoti. Na, kalbėjom, ar ne, kad Lietuvių važiuoja daug, bet pati konkurencija Breslau žvėriška. Grupėse da, yra daug dalyvių. Taip, tai motobagių klasėje yra SSV arba SXS klasėje yra, bijau sumnoti, ar 32 ar 36 viso ekipažai. Keturačių yra 26, o dviračių neįsivaizduoja, bet ten įdomus skaičiai. Labai viso bivakė, tai būna apie 500 žmonių, tai su visais personalais, su viskom, kiekviena komanda vis tiek su jim kažką atsiveža, tai 1, 2, 3, 4 mechanikus, mes savo atveju vežamės 2 mechanikus, vieną žurnalistą ir vieną video žmogų, tai viso komanda šiuose varžybose sudarys 7 žmonės. Uh-huh. Ir, na, kalbant apie konkurentus, kalbėjom net ir jų technika yra gerokai galingesnė ir čia jau bus reikalų. Jo, tai tiesiog, nu, CF Moto gamintojas neturi turbininės technikos, nemanau, kad ir turės, pagal jų viziją ir tikslą jie dabar investuoja viską į elektrą, tai galbūt bus... ir elektrinis ir benzininis kartu, galbūt bus tik elektrinis kažkada, bet kol kas viskas yra taip, kaip yra. Taip, tai mums reikės konkuruoti su turbininiais, bet pasižiūrėsim, aš sakau, mūsų tikslas tenais yra sudalyvauti, išbandyti techniką, bei, nu, padaryti viską, kad būti kaip įmanoma aukščiau, ant kiek aukštai ar ant kiek žemai mes būsim ar visiškai ant dugno ir visą laiką kaparosimės ar būsime viduriukė ar priekyje. Nenori nei prognozuoti, nei sakyti, žinoma, svajonės yra vienokios, realybė yra kitokia, o taip. Rezultatą mes sužinosime po geros savaitės. Tai dar kartą, jau penktadienį, ar ne, motorlaiteriai išvažiuoja, ja. Kada yra startas? Tai, žodžiu, ten viskas yra labai įdomu, tai trumpai. Penktadienį mes išvažiuojam, per naktį važiuojam, atvažiuojam šeštadienį ryte, įsikūrėm bivaką, tuomet 12 valandą prasideda registracija, registracija tai yra žmonių bei techninė, tuomet yra medicinos mokymai. O. Taip, reikės mokinti, gaivinti, daryti širdies masažą, kad jeigu kažką atsitinka trasoje bėda, tai tu, nu, privalai sustoti, tuose turšiai privalai sustoti, bet kad tu sustojas ne tik tai paskambintum, bet kad ir suteiktum pirmąją profesionalią medicinos pagalbą ir tuomet šeštadienis jau bus baigtas. Visą tą patį galima padaryti ir sekmadienį. Mes važiuojame dieną anksčiau, kad dar pasiruošti, pailsėti per sekmadienį ir tuomet sekmadienį vakare yra briefingas ir 8 valandą ryto pirmadienį yra startai. Ir
ten sekmadienį bus, kaip sakė, gera barmatuha, nes visi suvažiuoja ir tuomet jau eilės didelės ir taip toliau, tai mes jau geriau vieną dieną, kaip sakant, anksčiau ir tuomet ramiau ir paprasčiau visą tą dalyką pasidarome. Taip, o šiaip Breslo ralis tai yra tikrai puikus ralis, tai yra 1400 km greičio ruožų per 5 dienas, tai dieną reikia pravažiuoti apie 300 km, užpilimo zona būna po 200 km, tai čia yra didžiausias iššūkis mums. Nes taip gausis, kad apie... Taip, trumpai tariant, mūsų bakas yra 38 litrai. Mūsų kūros sunaudojimas yra apie 20 litrų. Reiškia, mums bako neužtenka. Taip. Reiškia, mums reikia vežtis minimum jau 10 litrų kūro. Bet asmenys dalykas, kai lieka mažai kūro ir tu važiuoji į posūkius arba stabdai staigiai, tai tas kūras teliuškuoja bake ir tuomet prasėda netrauka arba prigesimai ir tai kenkia viskam. Ir kūro siurbliui, ir pačiam bagiui, tai kūro visą laiką bake turi būti minimum 10 litrų. Tai mes realiai esam ant tokios ribos to kūro, bet jeigu mes dar kažkur užklimsim, pasiklysime, kas tikrai bus, visi pasiklys, klausimas, kaip greitai tu grįši, tai sakau, bus labai įdomu. Ir dabar tiems mūsų klausytėms, kurie norėtų daugiau informacijos sužinoti, arba kuris galima sekti... Jo, tai visa informacija bus pateikiama 15 min gazas.lt skiltyje, taip pat Motorider Facebook'o paskyroje, taip pat Antanas Kanopkinas, aš visą tai šerinsiu irgi savo paskyroje, tai sekite naujienas, žiūrėkite, followinkite ir manau atėjo laikas padalinti prizus. Taip, ne? Mes turėjome tris klausimus, ne? Galiu priminti. Taip, trys prizai. Taip, vienas klausimas buvo apie atsarginės dalis ir padangas, kitas klausimas buvo apie ar dalinatės patys, gaminatės patys dalis atsarginės? Ir trečias klausimas buvo apie galę būtent motobagio. Tai aš net nežinau. Jo, tai apie motobagio... Ir dar šiaip turime dar vieną. Ai, turime dar vieną. Ai, čia suktas klausimas, bet čia ne į temą, tai gal mes luktelėsime. Jei jūs važiuodami aplenkėte trečią važiuojantį, kelintas dabar jūs važiuojate? Kaip, jeigu... Jei jūs važiuodami aplenkėte trečią važiuojantį, kelintas dabar jūs važiuojate. Bet čia matyt, kad yra tas, suprantat, su kabliuku, tai mes jį pasiliksime. Jo, tai belenkoks trečią važiuojant, žiūrint kelintas, tu startuoji. Jeigu tu startuoji paskutinis, tai po trečią važiuojant, tai būsi kažkur 30-tukė. Tai nelabai matyt susijęs su mūsų šios dienos tema. Tai trys dalyviai, jo, trys... Tai, jo, aš kartu galiu pasakyti, už galę aš norėčiau padovanoti kaklo movą bei firminį tušinuką. Tai čia mes tada mūsų klausytojai Andriui sakom, jog dovana yra tavo, Andriui. Jo, nes galia yra toks dalykas, kuris iš tikrųjų man mažiausiai įdomus ir jisai nieko nereiškia, nes puikiai pasaulyje yra įrodęs ne vienas ekipažas ir ne viena komanda, kad ne visą laiką galia laimė. Taip. Kartais tos galios perteklius kaip tik padaro daugiau problemų arba techninis nepasiruošimas. Ir toliau mes turime du klausimus, tai vienas buvo apie atsarginės detalės, o kitas buvo apie detalių gamybą ir taip. Abudu klausimai yra žiauriai geri, bet vis dėlto man apie kūrybinis procesas tikrai imponuoja labiau, tai yra detalių gamyba, tai už detalių gamybą aš norėčiau padovanoti firminę CF Moto kuprinę, o už atsarginių detalių kiekį, kas irgi yra stebuklingas skaičius, gaila, kad tik vieną kuprinę galim padovanoti, tai dovanojame taip pat kaklo movą bei tušinuką. Tai viskas, kas susijęs su kūryba, tai va šitoje vietoje man tikrai, mes tikimės, kad šie metai mums apskritai yra toks startupas su šita technika ir su šita komanda, tai po Breslau žiūrėsime kas ar kaip ir galbūt kitai metai mes pasiruošime daug stipriau iš techninės pusės, nes jau žinome visus niansus. Tai štai, mūsų klausytojai Arūnui keliauja stilinga, graži firminė kuprinė, Andriui, dabar galvoju, Audriui, taip užsirašiau, taip pat keliauja dovanas ir dar vienam klausytojui, kurio mes vardo nežinome, bet jo paskutiniai telefono skaitmenys 00, paskutiniai telefono skaitmenys yra 323, noriu pasakyti, jog dovanas yra čia pas mus, spados rūmo 8 aukštas, Antanas viską palieka su geriausiais linkėjimais ir atkeliavę rasite. Tai laikom kumščius, dar kartą primink
kur reikėtų ieškotis informacijos daugiau. Jo, tai Facebookas Motorrider, arba nuo šeštadienio prasidės straipsniai 15 min gazas skiltyje. Štai taip. Tai laikom kumščius, kaip sakoma, ir susitiksim. Ačiū, jo, tai pabendrausim dar, aš manau, dar mes apie tai visą. Iki greit. Iki.